Tęsame laidą Nauja diena ir žiniasklaidoje interviu Delfi pasirodžius Seimo liberalų sąjūdžio frakcijos seniūno Eugenijaus Gentvilo komentarui apie tai, kad galbūt tas klausimas apie Baltarusijos trašų tranzito istorijos tyrimą dar nėra užverstas, tas puslapis dar nėra užverstas. Ta proga kalbamės su būtent pačiu Eugenijumi Gentvilu. Pone Gentvilai, gerą dieną. Labą dieną. Jūs paminėjote viešoje erdvėje, kad jeigu toks tyrimas būtų pavestas ne specialiai Seimo tyrimų komisijai, bet vienam iš komitetų, jūsų frakcija tam galėtų pritarti. Kodėl jūsų akimis tyrimas tos istorijos dar reikalingas ir kodėl tokia forma? Na, visų pirma, klausimai, jie, kuriuos suformulavo opozicija, dabar juos truputį pakeitė, papildė, jie yra prasmingi. Kitaip sakant, dar ir šiandien sklando daugybė neatsakytų klausimų. Atsiranda versijos, kurios mano manimu yra iš vieno šaltinio, na tai yra pavyzdžiui Lietuvos geležinkelių sudėliota įvykių chronologija. Toje įvykių chronologijoje niekaip niekur jokių kampų nesimato prezidentūros dalyvavimo. Galima daryti išvadas, kad prezidentūra arba visiškai buvo nusišalinusi 4 mėnesius nuo tranzito klausimo sprendimų arba tiesiog yra nerodoma prezidentūros vaidmuo prezidento ar prezidento patarėjų koks nors dalyvavimas. Man pačiam asmeniškai yra visokių klausimų. Dabar forma. Opozicija buvo surinkusi praėjusią savaitę parašus, 50 parašų, kad daryti parlamentinio tyrimo komisiją. Aš esu prieš tokio parlamentinio tyrimo komisijos modelį, nes žinau, kuo tai baigėsi. Politikavimu. Tam yra dalykiniai komitetai ir aš prieš savaitę, 16 gruodžio, registravau pataisą, kad tyrimą daryti ne parlamentinio tyrimo komisijoje, o atlikti tyrimą Nacionalinio saugumo gynybos komitete ir ekonomikos komitete, kaip kūruojančiose komitetuose, susisiekimo ministerija kūruoja ekonomikos komitetas. Kadangi opozicija iš 7 klausimų 6 nukreipė į Lietuvos geležinkelius ir susisiekimo ministeriją, tai natūralu, kad ekonomikos komitetas ten turėtų dalyvauti. Paprašiau, kad opozicija įvertintų mano kompromisinį variantą, jie neįvertino ir buvo atmestas jų siūlymas. Dabar tobulindami savo projektą keičia šiek tiek klausimų pobūdį ir jau įvertina kompromiso paieškos galimybę, naudodamiesi mano pasiūlytų modelių, tai yra svarstyti ne parlamentinio tyrimo specialiai sudarytojo komisijoje, o komitete, viename ar kitame komitete. Prisimename, kad praėjusioje kadencijoje parlamentinio tyrimo komisijos užgoždavo daugybę kitų įvykių, būdavo nuolat dėmesio centre ir Agnė Širinskienė ten būdavo pirmus muikų grojantį politikę. Dabar aš jau vėl matau, kaip kolegė Agnė eina į areną ir, taip sakant, pasirengusi parlamentiniam tyrimui, kuris būtų politizuotas. Taigi aš ir toliau esu prieš politizuotą parlamentinio tyrimo komisiją. Kas garantuoja, kad komitete tai negali tapti politizuotų reikalų? Suprastime, kad parlamentas dirba kaip parlamento komitetas, kuris nėra politinis institutas, na, ta grynojo politikavimo prasme. Tuo tarpu į parlamentinio tyrimo komisijas yra deleguojami pagal frakcijų atstovų proporcišką atstovavimą politikai, kurie gali būti visai iš kitos sferos. Na, tada ir prasideda politikavimas. O komitetai, kaip dabar tyria, analizuoja ekonomikos komitetas Lietuvos geležinkelių klausimus ir jokio politikavimo nematome, taip ir čia galėtų nepolitikuodami, nepolitizuodami reikalo išspręsti. Žinoma, politikai dirbs savo darbą ir to vadinamo politikavimo bus, bet tai jau bus pirmiausiai dalykinių faktinių aplinkybių aiškinimasis, o ne politinių priekabių ieškojimas, kaip dažnai virsta politinio tyrimo komisijos, parlamentinio tyrimo komisijos Seime. Na, aš atsimenu veiksmą, pavyzdžiui, Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete praėjusią Seimo kadenciją. Nematot tokių rizikų, kad panašus dalykai čia galėtų pradėti darytis dabar, tyriant, kad ir šį klausimą? Visko gali būti, bet pakalbėkite su ponu Baku, kuris vykdė parlamentinį tyrimą dėl MG Baltic. Ir dabar man su juo kalbant, čia visai neseniai, jis sako, žinai, aš įsivaizdavau tada kaip naujas jaunas Seimo narys, kad jeigu partijos pirmininkas ką nors daro, tai be abejo turi žinoti ir visi partijos nariai. Paskui pamačiau, kad pats būdamas pas valstiečius, girdžiu, kad Karbauskis kažką daro, o aš nieko nežinau. Tai sako, šiandien aš truputį kitaip žiūrėčiau į tą
tyrimo komisiją ir gal ir kitokias išvadas teikčiau. Bet yra kaip yra, aš manau, kad reikia remtis dalykiniais svertais, o ne politiniais instrumentais. Kuo teviniai galėtų pasitarnauti išvados galimo tyrimo? Teviniai man ar jums duotų atsakymus, o kas vyko tuos 4 mėnesius. Kaip aš sakau, man asmeniškai krenta į akis, kad Lietuvos geležinkelių pateikta įvykių chronologija, ją pirmiausiai atrodo atspausdino TV3 portalas, 15 minučių portalas. Ta chronologija remiasi tokiais baksnojimais. Štai Lietuvos geležinkeliai informavo susisiekimo ministeriją, štai Lietuvos geležinkeliai informavo užsienio reikalų ministeriją ar ten viceministrą. Na, o prezidentūros neinformuodavo? Kaip čia suprasti? Man asmeniškai yra tas klausimas. Aš tikrai nenoriu, kaip sakoma, užvažiuoti ant ko nors, bet aš tikrai noriu žinoti tikrąją tiesą, tikrąją teisybę. O kol kas, kai ateina ir portaluose pasklinda įvykių chronologija, kurią pateikia kažkas, galbūt gindamas savo mundurą, galbūt dangstydamas kažką kitą, tai nemanau, kad tai yra objektyvu. Tai objektyvumo dėliai reikėtų išsiaiškinti. Ta gali atlikti šatiniai komitetai. Jeigu prireiktų jūsų frakcijos balsų, kaip lemiamų, tarkime, jeigu opozicijai tokia iniciatyva tiktų, jeigu kas nors tos iniciatyvos imtųsi, ar jūs būtumėte kaip frakcija linkusi tapti tą nusveriančiąją jėgą šiuo atveju dėl tokio tyrimo pradžios, kažkuriame iš komitetų galbūt? Gruodžio 16 pasiūliau opozicijai savo paslaugas. Tai yra idėja, ne balsus, bet idėja, kurios jie tada nenorėjo, po savaitės jau pripažino, kad mano siūlomas kompromisas turi prasmę. Dabar tariantis dėl balsavimo, patikėkite, pirmiausiai tarsimės valdančioje daugumoje, o ne su opozicija. Esame atsakingi, kontraktą pasirašę prieš gerus metus su kitom valdančiosios daugumos partijomis, tai tarsimės su jomis. Žiūrint į tokią alternatyvą, kokią siūlo opozicija, aš negaliu sakyti, kad tai yra nesąmonė, nes prieš savaitę aš pats tą siūliau. Yra tik tais niuansas, kad aš siūliau tokį tyrimą atlikti parlamentinės kontrolės rėmose ekonomikos komitete ir nacionalinio saugumo gynybos komitete. Dabargi opozicija siūlo braukti mano siūlomus komitetus ir įrašyti užsienio reikalų komitetą. Na, galimas galbūt svarstyti variantas, bet žinant, kad čia yra susisiekimo ministerijos kontroliavimo sfera, tai man neabejotinai atrodo, kad turi būti ir ekonomikos komitetas. Tai turėsim kalbėtis, bet sakau, pirmiausiai kalbėsimės politinės daugumos rėmose. Kokia jūsų akimis tokia prognozuotina galima koalicijos partnerių reakcija dėl jūsų pozicijos, dėl tyrimo? Gal jau ir teko girdėti kokių nors reakcijų? Galiu pasakyti, kad jinai nėra akla atmetanti, ne konkrečiai šitoje situacijoje, bet prieš savaitę. Aš pirmiausiai prieš savaitę įregistravau ekonomikos komitetą kaip tą tyrimą parlamentinės kontrolės ribose atliekantį komitetą, tada aptariau su Tėvynės sąjungos žmonėmis, jie sako, mūsų manimu tai galėtų atlikti nacionalinio saugumo gynybos komitetas. Čia Kasčiūnas ir Gabrielius Landsbergis prisijungė, pasikalbėjome. Na ir tada sutarėme, kad ekonomikos komitetas tikrai turi prasmę, nes klausimai koncentruoti apie Lietuvos geležinkelius ir susisiekimo ministeriją. Ir tada aš po pusės valandos papildomą registravimą padariau, kur jau įregistravau du komitetus. Tai noriu pasakyti, kad antro komiteto, nacionalinio saugumo gynybos komiteto atsiradimas yra po diskusijų ir konsultacijų su Tėvynės sąjunga. Taigi iš principo nebuvo žiūrima kreivai į tokį kompromisą, kuris buvo pasiūlytas, bet jo nebuvo naudojamasi prieš savaitę, pradedama naudotis dabar. Kiek čia yra svarbi detalė, kuris komitetas vykdytų tyrimą arba kurie komitetai vykdytų tyrimą? Kodėl jūs tiksliau tariant pasakėt, kodėl reikia atlikti tą tyrimą jūsų manimu ekonomikos komitete, kodėl atsirado nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas? Jeigu užsienio reikalų komitete vyktų tyrimas, ar jum tiktų ir kodėl tas komitetas užsienio reikalų tinka opozicijai? Nežinau, galbūt opozicija samprotauja taip, aš
aš spėliauju, kad jie samprotojo taip. Sankcijų politika yra užsienio reikalų ministerijos politika, tai atitinkamas šatinis komitetas galėtų tirti. Ar jie taip galvoja? Nežinau. Galbūt jie galvoja taip. Ai, ten sumaištis, ten žydis Pavilionis, pykstasi su partija, gal pasinaudokime tą sumaištimi. Tai toliau aš spėliauti nedrįstu. Man ir toliau atrodo, kad prasme turi tyrimas ekonomikos komitete ir nacionalinio saugumo gynybos komitete. Tai tas persikeitimas link užsienio reikalų komiteto čia turėtų būti paaiškintas opozicijos lūpomis, o ne mano lūpomis. Jeigu su tyrimu komitetuose nesutinka jūsų koalicijos partneriai, tarkime, Tėvynės sąjunga, nesutinka ir Laisvės partija, ar jūs liekat tokiu atveju prie tos minties, ar čia ir gali baigtis toji iniciatyva, jeigu ją jau galima pavadinti apčiuopiamą iniciatyvą? Tai yra minutės reikalas pakartotinai perregistruoti mano nuomonę, kurios aš ir dabar laikausi, ekonomikos komitetas ir nacionalinio saugumo gynybos komitetas. Perregistruoti tektų, nes teikiami nauji klausimai, o konsultacijos su partneriais tikrai įvyktų ir nepergyvenkit. Dėl to koalicija negrius, nes tils, yra rimtesnės problemos, kurias turime spręsti. Niekas nenori palikti neatsakytų klausimų. Juk visi pripažįstame, kad tų neatsakytų klausimų yra labai daug, nuo prezidento vienoje pusėje, ten iki eilinio Lietuvos gyventojo kitoje pusėje, turbūt tą turėtumėm sužinoti. Klausimas kaip, kokiu būdu, ar čia baksnojantis politiškai pirštais, ar realiai analizuojant faktus komitetuose? Aš kaip suprantu, tada tas tyrimas vienoks ar kitoks viename ar kitame komitete tampa neišvengiamas. Na, jau blogiausiu atveju pati valdančioji dauguma inkorporė savo inicijuoja tyrimą, na ir kitų atžvilgių nacionalinio saugumo ir gynybos komitete ir ekonomikos komitete. Teisingai? Galima pasakyti taip, kad komitetai turi teisę ir patys užsimti tokią parlamentinę kontrolę, atlikdami tyrimą. Tačiau matyt, aukštesnis lygmuo yra, kai Seimas paveda komitetui tą atlikti, numato datas ir panašiai. O štai parlamentinio tyrimo komisija, na, su visais jos pliusais ir minusais, tai mes žinome, kad šiuo atveju gimdama opozicijos iniciatyva, dauguma tam nepritaria ir aš nepritariu, tai nebent staptelsime ties kompromisinių vienokių ar kitokių variantų. Kiek tame tyrime jūsų manimų turėtų būti tyrimo to, ką darė, ko nedarė galbūt prezidentūra ir kaip ten keliavo informacija, kiek valdančiosios daugumos veiksmai ir veiksmai tų institucijų, už kurias ir kurių veikimą atsakomybė tenka, na, visų pirma, vyriausybei valdančiai daugumai? Aš norėčiau, kad viskas būtų atsakyta. Suprantu, kad niekada nebūna taip, kad viskas yra atrandami visi atsakymai, bet kuo daugiau atsakymų, tuo aiškesnės pamokas gali pasidaryti ir tuo aiškiau gali apsispręsti tai, ką dabar vyriausybė planuoja apsispręsti iki sausio 31 dienos. Ką darome su Belkaliai trašų tranzitu per Lietuvą? Ką darome reaguodami į strateginių partnerių amerikiečių taikomas sankcijas? Kaip Lietuva gali prie to prisidėti? Ar mes galime judėti link europeizavimo šitos problemos? Tai žinote, jeigu mes viduje neišsiaiškiname ir nesusitarėme, tai siekti partnerystės su kaiminėmis Europos Sąjungos šalimis tikrai tampa labai sudėtinga. Pirmiausiai, savo tvartelėje turime viską išsikuopti ir apsižiūrėti. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena. Šiandien jau baigiame ir susitiksime jau rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.